Aš sakau, net jeigu ir būtų oras vis tiek, šiemet mane niekaip netraukė prie tos jūros. Ypač kaip pasakė ir per žinias jau pranešė, kas ten darosi, da nu naktį. Ir viesulai, ir žmonių telpa, ir bytės atakuoja. Tai va, tai aš sakau, kad... Ir kad vietoj... Tai aš sakau. Turėsiu grįžti į miestą, negrįžti pavalgyti kavinę ir kad užpuls. Užpuls. Tai kad va, motina man sakė, kaip ruolis nuvažiavo ten. Tai jie nerado vietų, tai iš vis palapinių miestelį gyveno. Reikia galvą padaro. Kadangi iš būktą barakų važiavo, tai... Bet tokiai panė tokia ir vieta. Klausyk, autobusai, davai tu ne mes taip staigiai greitai, iš vis nevažiuoja. Žiūri, tai tegul ir važiuoja savo juostą. Čia įsivalkė 60, tai su savo buvoja. Tak, aš susimuvinė. Ačiū. Tai aš tave lenksiu, nei ką. Daugiau ką įkelti.